Iš principo mane ši knygelė labai nudžiugino. Pirmiausia, tuo, kad tai yra tam tikra prasme paguoda vertėjui. Iš principo, joje kalbama be abejo apie vertimo sunkumus, bet tie vertimo sunkumai yra truputį apgręžiami. Tam tikra prasme, jie yra pateikiami pozityviai. Tai yra knyga vertėjui, kuris iš principo arba vertėjui, kuris sau kelia labai didelius reikalavimus kaip vertėjas. Arba knyga humanitarui, kuris nori šiek tiek giliau suprasti tą gilų konfliktą, kurį išgyvena vertėjas, na, profesionalus vertėjas, nes tik jis gali jį tokį išgyventi, apie kokį kalba Rikioras, nes Rikioras kalba labai aiškiai suprasdamas, apie ką kalba be abejo vertimo sferoje. Tai yra knyga vertėjui intelektualui. Mes turime eiti per pozityvų santykį iš principo, nekalbėti apie tai, kaip kas yra. Nepadaroma tobulai, nes na, tobulybės galbūt iš viso čia šiuo atveju nereiktų ieškoti ir negalo turbūt nereiktų. Tai žodžiu, tiesiog, kad na, mes tiesiog einame tuo keliu, tiesiog turime versti iš principo. Ir tai yra tiesiog taip paprasta. Tai va, šita tokia paguoda, tarsi tokia kaip nelyginant konsoliacijo filosofija, jisai yra labai pozityvus šitas tekstas ir tuo jis man yra žavus.